Bitė. Taip lengviau. Labas rytas, mylėjai Misija Vasara laidos žiūrovai. Aš tikiuosi, kad jūsų rytas yra labai produktyvus, nes maniškis jau po lengvo sporto, po lengvo kroso ir šiaip aš labai tikrai mėgstu būti gamtoje. Ir jūs kviečiu daryti tą patį, palikite savo mobiliosius telefonus bent savaitgaliais namuose, juolab, kad be ryšio tikrai neliksite. Tai aš šiandien bėgimu išbandžiau bitės išmanų į laikrodį, kuriame galiu atsakyti ir žinutės, atsiliepti į telefono skambučius, atrašyti į svarbiausius laiškus, elektroninius laiškus ir tikrai nelikti be ryšio, juolab, kad bitės ryšys labai gerai veikia ne tik Vilniuje, bet ir visoje Lietuvoje. Klausau. Sveikas, Vaidai. Labas. Kuris jau laukiam tavęs filmavime? Nu, kaip ilgai laukia, dar palauksiu. Kaip aš mėgstu sakyti. Ate. Kas iš ties yra labai įdomu ir smagu nešiojant, naudojant šį bitės išmanų į laikrodį, tai, kad jūs galite naudotis visomis savo pamėgtomis programėlėmis. Tai ir muzikos pasiklausimo programos, tai ir sporto programos, ypatingai aktualios tiems, kurie bėgioja lauke ir, aišku, leidžia laiką gamtoje. Ir svarbiausia, kad šiomis programėlėmis tu gali naudotis netgi tada, jeigu nesi prisijungęs prie Wi-Fi ryšio. Virtuali bitė SIM kortelė leidžia laikrodį paversti telefonu, o tai reiškia, kad grįžtant iš parko galima ir vandens nusipirkti, ir kavos atsigerti, visus mokėjimus atliekant su laikrodžiu. Bitės 4G ryšys dengia net 99% Lietuvos teritorijos, tad neveiks nebent kur nors atokiame užkampyje, kur gyvena tik voverės. Išeikite į gamtą, pasivaikščiokite, pasilabinkite su žmonėmis, praleiskite laiką su šeima ir vasarokite gamtoje. Nu, fainai. Gerai, viskas gerai, viskas tvarkoja.